Temperamento ir multikultūrinio pasaulio pagimdytas balsas. Svajojęs tapti roko žvaigždė. Čarlzas Kastronovas. Vienas žymiausių jaunosios kartos tenorų, kurį operos legenda Plasidas Domingas priglaudė po savo sparnu. Užkariavo klausytojus koncertuodamas garsiausiose pasaulio scenose. Čarlzas Kastronovas. Laidoje Skambantys pasauliai su Nomeda Kazlaus. Antroji pokalbio dalis. Pirmadienį, balandžio 18 dieną, 21 valandą per LRT Kultūrą.